Kad tekstas būtų aiškiai matomas, ne tik gerai matantiems žmonėms, parinkime lengvai skaitomą ir pakankamai didelį šriftą. Nerašykime ilgų tekstų didžiosiomis raidėmis. Nenaudokime pasvirojo šrifto. Venkime pabraukimų, tekstą lygiuokime pagal kairįjį kraštą. Informacija bus pamatyta, jeigu rinksitės kontrastingas teksto ir fono spalvas. Niekada nerašykime ant nuotraukos ar margo fono. Mums rūpi kiekvienas, kuris susiduria su regos sunkumais.